Sakyk, kodėl vaikam reikia eiti darželį? Kai neapšimokės. Nešimokės. Nežinau. O kai tu buvai darželėje, ką tu ten veikiai? Valgiau, žaidžiau, bet nemėgau. O kodėl? Nenorėjau. Piešim, rašim, skaitim. Aš žaidžiu, mokausi. Mėgau ten. Nu, visko darom ten. Mane vaikai biški. Mūsų viena kalbiški mūsų. O kaip tu galvoji, kodėl būtent tėveliai tave veda į darželį? Nežinau. Kad išmoktų kažką. Ten dar reikėtų išmokti normaliai kalbėti. Tai tau patinka ar nepatinka darželį? Ne. Aš jau esu mokykla vasarą iki žiemos. Nu taip. Geriau negu mokykloj.